Muzikos akademijos yra apie žmones, apie mokytojus ir apie mokinius, apie jų kūrybos bendrą procesą. Akademijos veikla neprasideda nuo ugdymo programos. Ji prasideda nuo vaikų idėjų, jų padiktuoto formato, suteiktos kūrybinės laisvės, tada kuriamas pats ugdymas. Ugdymą kuria mokytojai profesionalai, jie taip pat yra patys kūrėjai ir inovatoriai savo srityje, sektini pavyzdžiai mums visiems. Čia veikia 5 akademijos. Muzikos technologijų, kūrybinės atletikos, vizualiųjų menų, dainavimo ir šokio, robotikos ir IT. Vaikai ne tik tobulėja konkrečioje pasirinktoje srityje, taip pat yra ugdomas ir jų charakteris, jie veikia tai, ką labiausiai mėgsta. Kai vaikai nėra įspraudžiami į rėmus ir jiems duodame kūrybinės laisvės, jie pranoksta kartais net patys save.